Šiandien žiniuose. Lietuvos vairuotojai surado būdą, kaip išvengti baudų už greičio viršijimą. Tai gresia piniginės baudos nuo 240 eurų iki 340 eurų. Alytaus Dainavos kino teatras šią vasarą patyrė didelius nuostolius. Netekome maždaug apie 50 tūkstančių eurų pajamų. Rimos Abečiūnės parodoje išskirtiniai rankdarbiai žvilgančių karoliukų. Kartais netgi iš gamtos pasiimė kažkokią idėją. Progomis nepasinaudojusi Dainava patyrė apmaudžią nesėkmę Jonavoje. Sveiki antradienio vakarą, jūsų dėmesį Dzūkijos televizijos žinios, ačiū, kad žiūrite. Gudrus Lietuvos vairuotojai išnaudoja kelyje stovinčių trikojų spragą, valstybinius automobilių numerius uždengia nematomą plėvelę ir tokiu būdu išvengia baudos už greičio viršijimą. Ar daug gudraujančių vairuotojų Alytuje domėjosi Indrė Grigelevičiūtė. Alytaus apskrities prižiūrimoje teritorijoje iš viso yra naudojami trys trikojai. Pasak Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato komunikacijos poskyrio vedėjos Kristinos Janulevičinės, greičio matuokliai yra statomi avaringiausiose vietose. Pirmiausia, tai greičio matuoklis skatina mažinti greitį. Greitis yra viena didžiausių priežasčių dėl avarijų kilimo. Tai peršasi išvada, kad mažesni greičiai, mažiau avarijų, mažiau žuvusių keliuose. Per mėnesį vidutiniškai užfiksuojame apie 1500 pažeidimų, tai per dieną galima skaičiuoti apie 50 tokių pažeidimų. Interneto platybėse pasirodžiusi informacija atskleidė, jog šimtai vairuotojų sugeba išvengti baudų, uždengdami valstybinius automobilių numerius nematomą plėvelę. Trikojai su temus naudoja blykstės, dėl šios priežasties valstybinių numerių nufotografuota vieta pabaltuoja ir tampa neįmanoma nustatyti, kokie yra skaičiai ir raidės. Atsiradus ribojimams ar kažkokiems įstatymams, draudimams, dažnai juos apeina ir stengiamasi apeiti. Tai tokie asmenys, bandantys apeiti draudimus ar taisyklės, negalvoja apie save, apie savo artimuosius, apie jų sveikatą ar gyvybę, na, o tai gali užtraukti ir atsakomybės. Kristina Janulevičienė atskleidė, jog neleistinas priemonės tokias kaip plėvelės naudojantiems žmonėms gresia piniginiais baudos. Tai laikoma kaip valstybinio numerio klastojimo ar užmaskavimo ir tai gresia piniginės baudos nuo 240 eurų iki 340 eurų. Patiems Alytaus apskrities vyriausio policijos komisariato pareigūnams tikrai kol kas neteko susidurti būtent su tokiais atvejais. Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato komunikacijos poskyrio vedėja ragina vairuotojus elgtis atsakingai ir prisimti atsakomybę už įvykdytus pažeidimus. Tai aš visada sakau, kad ir pirmiausia reikėtų pagalvoti apie save ir savo artimuosius ir užduoti savo klausimą, kas būtų, jeigu būtų, nes pagalvokime, kas būtų, jeigu tau arba tavo artimajam būtų sutrikdyta sveikata ar atimta gyvybė, būtent dėl tokio neatsakingo vairuotojo. Tai užsiduokim savo visi klausimus ir elkime saugiai keliuose, būkime atsakingi ne tik už save ir savo artimuosius, bet ir už kitus eismo dalyvius. Indrė Grigelevičiūtė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Alytaus Dainavos kino teatras šią vasarą sulaukė 60% mažiau lankytojų nei praėjusiais metais. Pasak kino teatro direktorės Simonos Butrimienės, net ir pasibaigus karantinui sulaukti didesnio žmonių srauto sudėtinga. Tam trukdo įvesti griežti apribojimai, siekiant užkirsti kelią koronaviruso plitimui. Ne pačius geriausius laikus išgyvenantis Alytaus Dainavos kino teatras šiuo metu gyvena nežinioje. Direktorė Simona Butrimienė atskleidė, jog kino teatras karantino metu patyrė didelius nuostolius. Stengiamės gyventi optimistinėmis nuotaikomis, laukti žiūrovų su šypsena, bet, kaip žinome, neišimtis ir kino teatras Dainava, kaip ir visame pasaulyje su renginiai šiuo metu, stacija yra įtempta. Lietuvoje buvo uždrausta organizuoti bet kokius renginius, tai automatiškai mes praradome galimybę gauti bet kokias pajamas, turėjome visiškai sustabdyti savo veiklą. Na ir jeigu lygintume tą patį laikotarpį 2019 metų ir su to pačiu 2020 metų laikotarpiu, tai netekome maždaug apie 50 tūkstančių eurų pajamų. Alytaus kino teatrui pavyko išsaugoti visą darbuotojų komandą. Visgi direktoriai atskleidė, jog pastarėjai didžiąją laiko dalį karantino metu buvo prastovose. Buvo žiniasklaidoje nuvilnijusi
ta informacija, kad didieji kino tinklai Lietuvoje šiuo metu yra priversti mažinti darbuotojų skaičių. Pas mus darbuotojų skaičius ir taip optimalus. Mus gelbsti tai, kad mums nereikia nuomoti patalpų, mes reikės tiesiog išlaikyti. Na ir kol kas laikomės. Nutraukus karantiną, Dainavos kino teatras pravėrė duris vienas iš pirmųjų visoje Lietuvoje. Pasak Simonos Butrimienės, kino teatre šią vasarą apsilankė 5000 žmonių. Visgi maždaug 60% mažiau nei praėjusiais metais šiuo laikotarpiu. Sunkiai prasidėjo, žmonės turbūt buvo ir pamiršę ir atpratę, kad galima lankytis renginiuose. Priklausomai nuo filmo ties rautai kinta. Dainavos kino teatro direktorė Simona Butrimienė tikino, jog šiuo metu surinkti didesnį lankytojų skaičių trukdo įvesti saugumo apribojimai. Šiuo metu pas mus privaloma dėvėti apsauginės veido kaukės, jos yra privalomos tiek laukimo erdvėje, tiek kino salėje viso senso metu. Taip pat mes sodiname laikydamiesi mums nurodytų atstumų, todėl tikrai negalime parduoti visos pilnos salės. Ribojame prekybą internetu, kad žmonės neprisipirktų vieni šalia kitų. Dezinfekuojame nuolat patalpas, jas vėdiname. Alytuje tendencijos nesikeičia. Šio miesto kino teatre besilankantiems žiūrovams labiausiai patinka filmai skirti visai šeimai ir komedijos. Visgi direktorė Simona Butrimienė atskleidė, jog dėl susidariusios situacijos visame pasaulyje filmų premjerų teks palaukti, nes jų datos yra nukeliamos vėlesniam laikui. Labai mėgsta alytiški lietuviškas komedijas, bet turėjo būti vienas spalį, kol kas nukelta į vasarį, bet manau, kad viskas bus matyti, kaip klostysi situacija su sergamumu Lietuvoje. Dainavos kino teatro direktoriai tikino, jog pastačius skaitmeninę kino įrangą suspėti parodyti naujausias kino premjeras nėra sudėtinga. Dažnai premjeros kino teatre Dainava būna netgi pasaulinės, tai reiškia, kad visas pasaulis kartu yra lytus, filmą pradeda žiūrėti tą pačią dieną. Tiesiog pandemija labai sukuitė visą kino rinką, nes mes esam priklausomi ne tik nuo Lietuvos rinkos ir nuo pasaulinės rinkos. Tai reiškia, kad jeigu, kaip pavyzdys, Amerikoje situacija daug blogesnė ir kino teatrai net negali dirbti, labai tikėtina, kad ir Lietuvoje mes premjerų lauksime tol, kol kino teatrai atsidarys ten. Dainavos kino teatro direktorė Simona Butrimienė vilės, jog ateityje žmonių sąmoningumas didės ir pastarėjai atsisakys piratavimo bei dažniau išnaudos kino teatro teikiamos privalumus. Kino salės žinoma, kad yra stiprioji dalis ta, kad čia yra daug didesnis įspūdis negu filmą žiūrėti per mažą ekraną, tai didelius pinigus kainuojant ir garso ir vaizdo aparatūra, kuri mums suteikia tam tikrą jausmą, kurio neįmanoma patirti namuose. O gaila mums, kad piratavimo mastai nemažėja ir manau tikrai dėl to nukenčiame, tačiau skatinčiau visus žmonės būti atsakingais. Na, taip netgi grubiau pasakius, neapvaginėti jūsų mėgstamų kūrėjų, aktorių. Filmo kino bilietas tikrai nėra brangus ir siūlau ateiti filmą pasižiūrėti legaliai kokybiškai čia pas mus kino teatre. Indrė Grigelevičiūtė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus ir Jokunčino viešojoje bibliotekoje rankdarbių parodą pristato Rima Bečiūnė, kuri binga litiškė papuošalus kūrė jau 10 metų. Pirmojoje autorinėje parodoje autorė eksponuoja išskirtinę vabalų kolekciją. 60 išskirtinių rankų darbo papuošalų ekspoziciją bibliotekoje pristato darbšti ir kūrybinga litiškė Rima Bečiūnė. Tai pirmoji autorinė rankdarbių kūrėjos paroda. Ekspozicijoje dominuoja išvilgančių ir įvairias spalvių karoliukų sukurti įvairūs vabalai, musės, laumžirgiai. Tiesiog užsiimu daug metų, kaip ir visos lietuvės. Esu darbšti kūrybinga ir susikupė nemažai eksponatų, kurie užsiliko pas mane. Šiaip iškeliauja į visą pasaulį, vis paprašo tai to, tai dovanoms draugai, todėl kad buvo prieš keletą metų labai madinga sektis vabalus, segės, jie ir žymų žmonės nešiojo, tai tiesiog per save norėjau išmokti padaryti, nu ir pirmieji gal prisvilę buvo, o dabar jau išmokau.
Daugiau nei dešimtmetį kūrybinė veikla užsiimanti vadybinį išsilavinimą turinti Lytiškė, papuošalus vabalų tematiką kurti pradėjo prieš 4 metus. Per tiek laiko susikaupė nemaža kolekcija. Tai unikalūs, išskirtiniai ir nepakartojami dirbiniai, sako Rima Bečiūnė. Nemačiau, kad kažkas dar kurtų tokius, būtent tokius vabaliukus. Yra daug panašių, bet ne tokių. Tai plazdantys sparneliai, perregimi. Man labai patinka, tikiuosi ir kitiems patiks. Ir unikalūs, nepakartojami. Papuošalų kūrėja naudoja įvairiausias medžiagas. Kiekvienas vabalas turi ažūrinius sparnelius, yra dekoruojamas Swarovski kristalais, gintarais, karoliukais. Pasak papuošalų kūrėjos, itin kruopštaus darbo reikalaujantį vieno vabalo kūryba trunka ir visą dieną. Yra tokių vabaliukų, kuriuo pilveliai yra iškepti iš molio, jau į keramikos užsiemimus, kad įsikepti savo pilvelius, kad niekas tokių neturėtų. Ir kiekvienas yra unikalus, nepakartojamas, tiesiog toks, koks jis yra, koks gimsta, koks tą minutę šauna noras ir išpildymas man. Tiulis, biseris, karoliukai, gintariukai, akutės įvairios. Nu, čia neišsimimi klodai, nes dabar aišku visko galima nusipirkti ir tai panaudoti. Užima ir visą dieną, nes tai yra labai kruopštus, daug kantrybės, daug atsidavimo, kruopštumo. Net jeigu kartais karoliukas ne taip atsigula, kaip turi, tu turi arba išardyti ir perdaryti, arba kažkaip apžaisti. Kūrybinių idėjų nestokojančios Alytiškės planuose dar viena paroda. Prieš kalėdas moteris ruošiasi pristatyti išskirtinių kalėdinių žaisliukų kolekciją. Nėra to, ko negalėtum padaryti. Tiesiog reikia sugalvoti, kartais netgi iš gamtos pasiimi kažkokią idėją ir ją realizuoji. Dabar esu numačius kalėdinių žaisliukų parodą, tai jau dirbame prie to, irgi bus kristalais puošta, daug darbo, daug pinimo, daug sukimo, nu žodžiu, ruošiamės. Rimos Abečiūnės rankų darbo papuošalų parodą Jurgio Kunčino viešojoje bibliotekoje aplankyti galima iki spalio 10 dienos. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Toliau žiniose informacija apie kriminalinius įvykius. Rugsėjo 20 dieną apie 15 valandą Alytuje Statybininkų gatvėje namuose vyras smurto prie savo sugyventinę. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Rugsėjo 20 dieną apie 18 valandą Lazdijų rajone Rudaminos miestelyje konflikto metu neblaivus vyras smurto prie savo neblaivę sugyventinę. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Rugsėjo 20 dieną apie 18 valandą 20 minučių Lazdijų rajone Smarliūnų kaime neblaivi ir neturinti vairuotojų pažymėjimo moteris vairavo automobilį Mazda 6. Jo nesuvaldė, nuvažiavo į kelkraštį ir atsitrenkė į šlaitą. Eismo įvykio metu žmonės nenukentėjo. Apgadintas automobilis. Rugsėjo 21 dieną apie 23 valandą Alytaus rajone Butrimonių miestelyje patikrinimui sustabdžius automobilio Opel Kombo, jį vairavęs neblaivus ir neturintis teisės vairuoti vyras sulaikytas ir uždarytas areštinė. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Sužaistos dar vienos Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos rungtynės. Jose Jonavos futbolininkai namų aikštėje priėmė Alytaus Dainavos žaidėjus. Visgi visas rungtynės vykus intensyvi kova baigėsi šeimininkų pergalę. Reportažą apie tai žiūrėkite netrukus. Į
Jonavoje vykusiose Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos rungtynėse Alytaus Dainavos futbolininkai minimaliu rezultatu 0-1 nusileido vietos ekipai. Rungtynės vyko labai atkakliai ir kova dažniausiai virė aikštės viduryje. Prie komandų vartų didesnio pavojaus nebuvo kone viso mačo metu. Pirmojo kėlinio pabaigoje pavojingą progą turėjo šeimininkai, tačiau kamuolys tikslo ir vėl nepasiekė. Jau 6-ąją minutę baudos smūgį iš arti atliko Dainavos ekipa, tačiau Lietišių bandymas skriejo virš vartų. Antroje rungtynių dalyje ir toliau vyko atkakli kova, tačiau pavojus prie ekipų vartų kilo retai. Mačo ir ten į pabaigą Jonava pasinaudojo Dainaviečių spragą gynyboje ir išvedė šeimininkus į priekį 1-0. Alytiškiai dar bandė spausti šeimininkus, tačiau išlyginti rezultato nepavyko ir Jonava iškovojo pergalę. Po pralaimėjimo Dainavos klubas pirmos lygos turnyro lentelėje ir toliau išlieka 7. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tiek naujienų žiniose, ačiū, kad žiūrėjote, gero vakaro. Orų rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Trečiadienio naktį vyraus giedras dangus. Jame bus galima aiškiai matyti žvaigždes. Kai kur žemesnėse ir drėgnesnėse vietose pažemė nusidrieks rūkas. Trečiadienio dieną, nors anticiklonas po truputį judės į pietryčius, vis dar vyraus giedras su vos vienu kitu debesėliu dangus. Lietaus nesulauksime. Vidutinio stiprumo pietų pietryčių vėjas plukdys dar kiek šiltesnį orą. Artimiausią naktį Lietuvoje numatoma 10, Vilniuje ir Kaune 12, Klaipėdoje 14 laipsnių šilumos. Artimiausią dieną Lietuvoje ir Kaune oras sušils iki 26, Vilniuje 25, Klaipėdoje 23 laipsnių šilumos.